Labas rytas, Ilona. Labas rytas. Va, pirkom šviežios, puikios, nuostabios baltos vištienos, filė. Taip. Šiandieną gaminsime mažai koloringą patiekalą, sotų, labai spalvingą vištienos filė iešmukus su kuskuso kruopomis. Vištieną reikėtų pagardinti druska, pipirais ir kapotom petražolėm. Kuskusą užpyliau verdančiu vandeniu ir dabar susmulkinsiu brokolį ir sudėsiu į kuskusą. Aš girdėjau, kad, pavyzdžiui, tu vištas augini. Auginu. Na, ir kaip ten tos vištas? Daug vištų? Dedeklės ar ten, kaip ten sako? Dedeklės. Dedeklės ir... Vištas aš auginu dėl kiaušinių ir turiu 10 vištų. Ir man labai svarbu švieži, kokybiški, ekologiški produktai, todėl gyvenu vienkiemy ir pagalvojau, kodėl negalėčiau, tuo labiau, kad ne visi pyragai man išeina ir kas neišeina sulesa vištos. O žinai, mano, pavyzdžiui, dėdė, tėvo brolis, krikštatėvis, tai irgi augina dedeklės ir jisai visą laiką nuo ryto iki vakaro paleidžia muziką, radiją. Jo, ir sako, kad labai gerai. Taip, ne? Tikrai girdėjau. Sąmonė, ar ne? Tikrai sąmonė ir brangesnės vištos tada. Ir brangesni kiaušiniai. Į kuskusą įpilu šiek tiek aliejaus. Ir maždaug 3 minutės pakaitinsim. Druska, pipirai čia jau sudėti. Ir petražolės. Viską išmaišom. Aš išmaišysiu, kad tu rankų neįsiteptum. Per visą ilgį suveriam. Maždaug, kad per centrą būtų vištiena. Kaip eglutė? Taip. Super. Tuo kuskusu ką? Kuskusą aš dabar sudėjau brokolį ir 3 minutės pakaitinsiu. Neblogai suvėliau, ar ne? Puikiai. Man labai patinka gaminti daug ir greitai. Ir pažiūrėk, visas puodas kuskuso, pilna keptuvė vištienos iešmelių ir visa mūsų komanda bus soti. Kaip fainiai tokį padaro spalvą. Taip, labai spalvotas kuskusas. Kuskus. Tai tik ne paviršių papilga. Taip. Oi, kaip gražiai. Na štai. Spalvingas, sotus ir sveikas patiekalas. Bandu ragauti. Ragauk, skanaus. Labai nebrangu, taupu, sveika, sotų ir skanu. Kuskusų kruopas? Taip. Ne papūgoms? Ne, kuskus. Tai mes rytiečiai nevertinam kuskuso kruopų, o pietuose tai yra labai vertingos, vertinamos kruopos.